Varžovų su pergalė, iš tikro pelnytai laimėjo kovą, mes davėm kovą tikrai 3,5 kėlinio, gal net galima taip sakyti, bet pavargom, buvom šešiese, gaila, kad tie žmonės, kurie anksčiau sakė, kad bus varžybose, šiandien sužinojo, kad nebus, tai va taip ir gaunas po to, kad tiesiog pritrūkom jėgų ir galima sakyti, 3,5 kėlinio vyrai puikiai vykdė planą, po to tiesiog pritrūko jėgų nu, ir iš to nesąmoningas klaidas. Daug nesąmonių gynyboje, negryžom, klaidų tokių padarėm, kur neįmanoma atrodo padaryti, bet sakau, norėčiau pagirti už tai, kad stengiamės. Tai tie, ko sekmadienį laukia sunkios varžybos, tai tikiuosi, susirinksim daugiau žmonių ir duosim dar rimtesnę kovą. Nu ką, varžybos laimėjom gan didelių taškų skirtumų 20, bet tai nieko nerodo, nes 3 kėlinių žaidėm lygiai taškas į tašką. Jūsų sudėtis šiandien yra, sakykime, nepilna, nėra pagrindinių, man atrodo, lyderių, o mes 3 kėlinius kažkaip nesusijėmėm. Pabėgdavom vienu momentu, atrodo, bet taip ir vėl sustojom. O ketvirtą nuėjom su geru nusiteikimu, pradėjom žaisti komandiškai, viską keisti, tada ir pulimas iš karto greitų atakų atsirado dėl to, kad kamuolių atsiėmėm. Nu, šunolė vyrai ketvirtą kėlinį atsibūdo ir suprato, kad reikia šis varžybos laimėti ir padarė tai super, 20 taškų gerai. Sėkmės.